Buvęs liberalcentristų lyderis Artūras Zuokas lapkričio 25 dieną įteikė vyriausiai rinkimų komisijai prašymą nutraukti jokių parlamentarų įgaliojimus. Politiko teigimu dėl šio žingsnio jis jaučiasi dviprasmiškai, tačiau išlieka sąžiningas prieš rinkėjus, nes mandatas jam suteiktas ne tam, kad tiesiog būtų, o kad dirbtų. Nenoriu jaustis, kad man mokesčių mokėtojai moka atlyginimą už tai, kad aš esu Seime. Seimo narys kiekvienas turi siekti ir kovoti už tuos idėjas ir pasiūlymus ir siekti, kad jie būtų įgyvendinti. Tačiau esama šiandieninė situacija koalicijoje yra per daug, sakyčiau, tokias sustabarėjusi ir žmogus, kuris turi idėjų ir iniciatyvų ir siūlymų, na, jis tampa netgi, sakyčiau, kenksmingas pačios koalicijos ramumui. Klausiamas, ką veiks pasitraukęs iš Seimo, politikas teigia, kad pirmiausia reikia sutvarkyti formalumus, o tuomet jau galvos, kuo užsiimti. Politikas taip pat negalėjo pasakyti, ar jo žmona Agnė, kuri pagal liberalų ir centro sąjungos suformuota ir rinkėjų sureitinguota kandidatų sąrašą yra pirmoji eilėje, norėtų būti Seimo nare. Jis pati priims sprendimą. Žinot, aš nenorėčiau tą patarti jai per televizijos kameras arba laikraščių puslapius. Abejojantis, kad jo žmona norėtų tapti parlamentare, Zuokas užsiminė dar antradienį, kai per Seimo posėdį pareiškė ketinantis trauktis. Nusprendęs atsisakyti Seimo nario mandato, politikas pareiškė po to, kai valdančioji dauguma atmetė jo ir dar 30 parlamentarų siūlymą nuo 2011 metų sumažinti PVM tarifą nuo 21 iki 20% bei sugražinti kai kurias šio mokesčio lengvatas. Jis yra pirmas šios kadencijos Seimo narys, kuris atsisako mandato ne iš karto po rinkimų ir ne dėl vietos Europos parlamente. Posėdis, kuriame vyriausioji rinkimų komisija svarstys ar patenkinti Zuoko prašymą, įvyks penktadienį popiet.